Lietkabelio komandoje prieš tai pataikė vieną baudos metimą iš dviejų, dabar prideda dvitaškį. Perskučios buvęs Pasvalio klubo žaidėjas, jis kaip ir neaišku, ar galės rungtyniauti visą jėgą. Gediminas Petrauskas rūbinėje akcentavo, jog reikia atsitverti. Bet viskas vyko pagal taisyklės ir priverstas buvo sunku metimą atlikti Latvis. Šoši užtvarą, gauna jis perdavimą iš Trevono Hjūzo, dabar Šoši šiaip netaip. Sugraibo kamulį ir pelno. Trevonas Hjūzas pradeda dar vieną Pasvalio pieno žvaigždžių komandos ataką, vėl Šoši užtvarą, vėl perdavimas šiam krepšininkui iš Kosovo. Šoši žaidžia prieš Darjušą Lavrinovičių, žaidžia drąsiai ir žaidžia geras rungtynės. Kol trūksta kvapo, nesugebėjo pasinaudoti ūgio pranašumu, per trumpas metimas. Jehensas Maniga, Bobrovas, visą Šoši, priima kamuolį patogioje pozicijoje ir pelno ketvirtą gali imti ir baigtis netikėtai. Žygimantas Kučas, taiklus tolimas metimas, prišaudė jis tritaškių ir į Klaipėdos Neptūno komandos krepšį praėjusiame mače. Lisa Šoši karšta šiandien. Nuo atsarginių žaidėjų suolelio 7 klaidas jau padarė Pasvalio pieno žvaigždės, tik 3 Panevėžio Lietkabelis. Nepataiko baudos Kučas, Šoši ima kamuolį po savojų krepšių. Graži, Lisa Šoši verpste. Aukštikalnis išmetė tritaškį iš gan laisvos pozicijos, nepavyksta pataikyti. Panevėžio Lietkabelio snaiperiui mažiau nei 10 sekundžių Pasvalio pieno žvaigždžių išpoliui. Geras Trevono Hjūzo perdavimas, Šoši nori pražangos. Lekūna, 100% pražanga, labai tikslus arbitro švilpukas. Taip, ir tikrai nuostabus transliacijos režisierių darbas. Idealiai matome visus epizodus ir galime tiksliai įvertinti situaciją. Kšištofas Lavrinovičius. Peineris. Į pabaigą tiksėjo atakai skirtas laikas, bet dar buvo apie 5 sekundės. Tai nebuvo metęs Vaidas Čepukaitis. 2 taškus buvo pelnęs baudų metimais, trečioji Vaido. Taip, matyt, toks yra pieno žvaigždžių žaidėjų susitarimas, palikti laisvą tarolį prie tritaškio linijos. Ir čia slalomas ir Šoši išteli ranką. Balkanų šalies atstovui, tačiau gynyboje Lisa Šoši ir kovojant dėl atšokusių kamuolių tikrai turi kur tobulėti. Oi, Donatas Tarolis visiškai laisvas, trečiasis iš eilės. Nesėkmingas Donato Tarolio epizodas puolant varžovų krepšį. Simas Jasaitis prasižengia stabdydamas greitą Pasvalio pieno žvaigždžių ataką. Trečioji pražanga Simui Jasaičiui ir jau ketvirtoji.